Svarbu tos kronšteinus, kur tvirtintis prie dibego. Pamatai, tai žinai, verti norisi. Ir į kurią pusę man žiūrėt? Kur žiūri, ten ir jinai žiūri. Atipo, taip. Ties. Kojas kitą kartą užsiaugim. Tai va. Išmėtusi. Valio, Sanė skrenda. Ausis sudėjęs kažko tai. Čia tas karabinas. Karoli, įjung kamerą. Įjungiu. Raudona šviesa. Tai gerai. Oi, palauk. Galiu mes? Opa. Давай, Джокро!